Teikiamų prašymų gauti kompensacijas iš modernizavimo fondo už įsigytą gryną į elektromobilį statistika rodo, kad Lietuvos gyventojai nori renkasi aplinkai draugiškas transporto priemonės ir netgi dažniau įsigyja naujus grynuosius elektromobilius. Stebėdama gerą šalies automobilių parko atsinaujinimo tendenciją skelbia susisiekimo ministerija. Mažiau nei per mėnesį nuo prašymų priėmimo bendra gyventojų ir įmonių prašoma kompensuoti sumą jų viršyje 300 tūkstančių eurų. Kompensuojant už įsigytus grynuosius elektromobilius iki 2026 metų pabaigos numatoma panaudoti 50 milijonų eurų modernizavimo fondo lėšų. Teigiama, jog tai leis paskatinti daugiau kaip 14 tūkstančių elektromobilių įsigijimą. Taip pat daug dėmesio skiriama elektromobilių įkrovimo prieigų infrastruktūros plėtrai, kad įkrovimo prieigos būtų įrengiamos tolygiai visoje Lietuvoje ir atitiktų didėjančius poreikius. Šiuo metu prašymus teikiantys gyventojai gauna 5 tūkstančių eurų kompensaciją už įsigytą naują elektromobilį arba 2,5 tūkstančių eurų už naudotą lengvą įgryną į elektromobilį. Kompensacijos teikiamos už elektromobilius įsigytus nuo šių metų kovo 23 iki 2026 metų gruodžio 31 dienos. Alytaus rajono savivaldybės taryba už ypatingus nuopelnus Alytaus rajonų ir Lietuvos valstybei vykdant ilgalaikę sistemingą visuomeninę veiklą, mokslo, kultūros, švietimo ir aplinkos apsaugos srityse garbės piliečio vardą suteikė Kazimierui Sventickui po mirties. Alytaus rajono garbės piliečio ženklas, ženklo miniatiūra ir liudijimas bus įteiktas jo artimiesiems valstybės dienos šventėje Dauguose Liepos 5 dieną. Dėl garbės piliečio vardo suteikimo Kazimierui Sventickui buvo pateiktos net 8 anketos. Kazimieras Sventickas mirė 2020 metais, eidamas 75 metus. Jis yra 16-asis Alytaus rajono garbės pilietis. Alytaus rajono garbės piliečio vardo suteikimo tikslas – aktyvinti visuomeninę veiklą, skatinti bei pagerbti ypač nusipelniusius Alytaus rajonų žmonės ir garsinti Alytaus rajoną. Šią vasarą 33 stovyklose kartu atostogaus lietuvių ir ukrainiečių vaikai. Švietimo mokslo ir sporto ministerijos skeltam konkursui buvo pateiktos 85 švietimo paslaugų teikėjų paraiškos. Galutinėme etape atrinkti 33 švietimo paslaugų teikėjai, kurie organizuos vasaros stovyklas, skirtas mokinių socialinėms, emocinėms ir pilietinėms kompetencijoms ugdyti. Šią vasarą bendrose lietuvių ir ukrainiečių stovyklose atostogaus beveik 4 tūkstančiai vaikų, daugiau nei pusė jų ukrainiečiai. Finansavimą laimėjusioms stovykloms bus paskirstyta daugiau nei 850 tūkstančių eurų.